Tai jo. Kodėl meluoji, kad turi paną? Četas, kodėl aš meluoju? Četas, kodėl iš jūsų peksas yra susikūręs teoriją, kad jis turi paną? Man trūksta originalumo atsakyti tokiam žmonėm. Davai, četas, papilkit idėjų kokių. Kodėl man reiktų meluoti? Na ten pasitėlė. Aš nežinau, nes man nestovi ir aš nežinau, aš nenoriu sakyti, kad aš turiu potencijos problemų. Aš nežinau, nesakau nieko originalaus. Iš peksą išmečiau, nu fama. Ok, pasimsiu. Sako, nes nebuvo video, tai nieks netikė. Tai yra daug. Nemanau, kad esat mano žiūrovai, jeigu rimtai tokiais dalykais. Nu, tipo, netikit, ką aš sakau, ar kad galvoju. Maladiec. Oh, man. Nice. Man vapšė nereikia žaisti karočią. Sako, nes aš gėjus, jo. Įdomi teorija. Nes aš šiaip gėjus ir aš noriu užsiskleist. Užsiskleist, kad vat aš turiu paną, iš tiesų aš gėjus. Sako... Toliau kokie variantai. Sako, nes nestovėjo, aš tas labai realus irgi. Sako, penktadienio hebra. Jo, šiandien įdomus žmonės, įdomus klausimai. Akivaizdžiai ne mano auditorija, tipo, vapšė, nieko nežino apie mane, nieko netiki manim. Nes aš nestrimnu penktadieniais nieką, tai... Taip, akivaizdžiai visiškai, tipo, keisti žmonės ateina, nežinau. Faina, dėkit tą subscribe'ą. 3 naujus subai, vat gal tas trejetukas ir... Ką, pas mus šiaip nedaug iki 2 štukų, tai kas dar neuždėjo subo. Nenžtinenž. Darovo, ačiū žiūrų apiems, sveikas. Nenžtinenai. Tau nikas tiesiog žudo mano liežuvį. Jo, buvo mačiau. Bet jie mekam atrodo, nes gaudžiu taip. Yra B. Rašina, bėga B. What the fuck, jūs matėt kaip mane nupiso, bičas? Tyvo, jūs matėt kaip su glocku prabėgo. Dar tai būna. Dar fucking tai būna. Kad su glocku prasileidė tvitepą. Padėjai, papuščiai. Dar viena teorija, kad aš boba. Tipo, aš realiai. Aš esu trans, tipo, speksas yra trans. Aš pakeitęs lytį. Aš iš tiesų pana, vat. Ir aš dabar bandau apsimest, tipo. Ne, mes dabar kalbam, kodėl man reiktų turėti teoriją, kad aš turiu paną, tipo, kuo man tai naudinga ir bendrai, tipo, sugalvokite argumentus. Nes aš neįsivaizduoju rimtai priežasčių. Aš suprantu logiką, kad galima tai būtų daryti, bet aš iš savo rato youtuberių, kuriuos seku, nu, aš nežinau, kokius daunus turėtum sekti. Jau turėtų matyti, kad žmogus psichiškai yra negalus, jeigu jis meluotų, kad turi paną. Ir gali būt, kad buvo tokių youtuberių, gal jūs žinot, bet aš neįsivaizduoju, tu turi rimtai būt biškiai protiškai nesveikas. Kad tokią teoriją išsigalvot prieš visus savo fanus, kad turi fake paną, kad tiesiog kiečiau, aš nežinau, sorry, bet... Aš pats nepažįstu tokių žmonių, nu, tipo, jau iškart matysiu, kad jis kažkoks daunas pisprotys, tipo, ir panašiai. Sako, nes madinga meluot. Ne, hebra, nemanau, kad viešoje erdvėje madinga. Aš, pavyzdžiui, nesu girdėjęs. Tarp draugų, darželyje, pradinėse, aš suprantu. Bet kai tu esi youtuberis, streameris ir tu visą karjerą rizikuoji, aš sakyčiau, už kiekvieną savo melagystę, jeigu jinai išviešės vėliau ar anksčiau, o jinai tikrai kažkada išviešės, tai... Rampa vienas? Aš rimtai nesuprasčiau, sako. Ne, jūs man pasakykit, rimtai man įdomu, aš pasidomėčiau, man įdomu. Kokį streamerį, youtuberį, nesvarbu, kas meluodavo, kad turi paną. Nes aš garantuots, kad tai kažkada anksčiau ar vėliau išaiškėja, kad jie melavo ir... Įdomu, kaip jų karjerą pasisuka ir panašiai. Ok. Kur? Saitė, pačiam, saitė. Gerai. Vieną gal. Sako... Nėra tokių variantų. Nieks man neparašo. Nes madinga melo šitą mačiau. Kaip žiūrėt žaisti CSGO naujokom? Kaip geriau žaisti CSGO? Hebra, aš nežinau jokių patarimų. Mano patarimas gaming yra vienintelis.